Freestyle, ó. Bicho que põe por cima, né? Ei. Nukeliavus vakaras visiems, sakau su jumis sveikinasi Arūnas, pažiūrėkite mano kompsai, galbūt netoks ir geras kūnas, bet žiūrėkite, freestyle'as dabar vyksta, aš repuoju, su visais aš tik tai sveikinu, jūs klauso tiesiau, čia yra, čia televizija, čia radio stotys, čia yra maestro jūsų, fantastiškas jau pajūrys, ir nežinau, kas bus, važiuojam iki galo, Eimantas jau slabada, sako, mes pasidalinam, dalinkitės šituo jūs laivu, užleiskite krisiau ir nesvarbu, per kur bus klausote, ar telikas, ar telefonas, bet tikėkime šiandieną, mes tik esam. Jūsų fantastiško, tik tai jūsų fonas, taigi jau žmonės, va šitai viską pradedam, sugrįžtum po ilgų derybų.